Aukšta klasė. Sveiki, mėly klausytojai, su jumis laida Aukšta klasė, bei aš Viktorija Šopytė ir mano kolega Raigardas Musnickas. Labas, Raigardai. Labas. Šiandien laidoje turime galimybę pakalbėti mano nuomonę apie vieną įdomiausių ir sunkiausių profesijų, manau, Raigardas man pritars, tai žurnalistika, nes žurnalistas yra tas žmogus, kuris, kaip sakoma, turi mokėti groti visais instrumentais ir pakalbėti, ir rašyti, ir fotografuoti, ir filmuoti, jei reikia, ir įsivelti konfliktus, ir mokėti juos suvaldyti bei išspręsti. Taigi šiandien pas mūsų studijoje garsus buvęs kriminalinės žurnalistikos atstovas, dabar televizijos laidų prodiuseris Kristupas Krivickas. Labą dieną, Kristupai. Sveiki, sveiki. Sveikas gyvas. Tai pirmiausia, save labiau laikote žurnalistu ar tave laidų prodiuseriu? Tai vat ir pradėsiu nuo to, šiek tiek pakoreguodamas jūsų pristatymą. Tai šiuo metu esu televizijos laidų vedėjas ir vedu pokalbių laidą Ginčas. Todėl tai yra pirmiausias ir svarbiausias darbas, kurį mato televizijos žiūrovai. Na, didžiausia auditorijos dalis. Bet aišku, tai yra Ledkalnio viršūnė. Didysis nematomas darbas yra po vandeniu ir tai yra prodiuserio bendraja prasme, prodiuserio veikla, bet be jokios abejonės visas mano kelias susijęs su televizija ir su kitom medija priemonėm, kuriuose dirbau, jisai buvo visiškai ir absoliučiai tiesiogiai susijęs su žurnalistika, kaip ir mano mokslai universitete. O Ginčas yra žurnalistika, ar ne? Žinoma. Žinoma, ar čia daugiau šovis dėl to? Ne, čia priklausytų nuo to, kas veda, kokį formatą pasirinko vedimo, jeigu tai vestų aktorius, kuriam galbūt prodiuseris sudėliotų koncepciją, temas, kurios būtų tik geltonos, tai galbūt tai būtų pokalbių šou. Bet tai, prodiuseris atveju... negyvena ant sprando tau? Aš pats savo prodiuseris. Nu, tai aš visako, todėl tai, aš ir galiu atsakingai įvardinti, kad vis tik Ginčia yra labai daug žurnalistikos. Labai daug interviu, jeigu norit, arba visuomeninio pokalbio elementų. Nes mes tikrai neišvengiam aktualijų ir pakankamai aštrių diskusijų visuomeniai svarbiom temom. Nes vargu, ar būtų galima priskirti žurnalistikai pokalbį su garsiomis poromis kovo 8-osios proga, arba su humoristais balandžio 1-osios proga, arba su Lietuvos keistuoliais, Betmenu, Raisa ar Antanu, sakykim. Tai nors šiuolaikinė žurnalistika savyje jau talpina ir tai, nes juk kas yra populiaru ir yra portaluose, arba spaudoje, arba net televizijoje, tai yra geltonoji bulvarinė žurnalistika. Tai jeigu nori, tai Ginčia yra visokių. Bet tu negali pasiginčyti. Svarbu, kai tu esi vedėjas, iš tikrųjų čia ir tie vedėjai, ir radio, galbūt laidų, mes kartais, reiškia, einame truputėlį paskui aktualiją. Vat kai tu esi turiamosios žurnalistikos atstovas, tai dažniausiai paskui tave kiteina. Tu kažką iškapstai iš savo šaltinių. O, reiškia, pokalbių žurnalistika, jinai darosi, nu, gerai, jeigu kas išmeta kokią sensaciją pokalbio metu. Bet šiaip tu renkiesi temą, galvodamas apie tai, kas dar, reiškia, kaip lokomotyvas patiems tema, tai pats formatas, jisai tokio žanro ir tokio tipo yra, kad tu aptarinėji aktualiją. Dažniausiai. Ir dar galvoju, ar bus reitingas. Ar bus reitingas, jinai dar aktuali, žodžiu, stengiasi su tuo taimingu gyventi ir jį pavyti. Bet nesutikčiau su to, kad tu nedarai žinių pokalbių metu. Darai labai daug, mes dabar turim puikų pavyzdį, ar ne, Jakilaičio pokalbių laidas ir sakykim, ministro trečioko situacija, kur ten melavot, nemelavot, iš to kyla naujos žinios, iš to kyla pranešimai portalus, jie persispausdina, iš to kyla naujos diskusijos. Beje, mano atveju, tai dar kas yra labai gerai, kad tikrai labai stiprus tas žurnalistinis įvaizdis ir tikrai niekur nedingo mano žurnalistinis darbas, tai man rašo laiškus. Ir rašo laiškus su labai reikšminga ir įdomi informacija. Viena iš jų... Tiesiog žmonės. Žmonės, kurie vienai par kitaip yra svarbus ir įdomus arba reikšmingi, arba blogaja prasme visai Lietuvai. Tai, pavyzdžiui, toksai žudikas Nerijus Kalaušis garsų į laišką, kur parašė atgailaudamas dėl žurnalistės Viltės nužudimo. Ir mes analizavom paskui. Bet štai tikrai buvo žurnalistinis požiūris į visą tą dalyką. Ir šiuo metu esu gavęs tikrai labai intriguojantį, tikrai tai taps istorija,
istorija, ta naujiena, žinia ir diskutuojamų dalykų, bet kol kas negaliu pasakot. Irgi gautas laiškas, vėlgi dėl mano žurnalistinės tam tikros patirties ir įvaizdžio iš Kauno tardymo izoliatoriaus su absoliučiai skandalinga, sensacinga ir tuo pačiu komiška ir juokinga informacija, kurią mes vėlgi analizuosim pokalbių laidose, bet vėliau ir kolegos ir portale, ir kitur. Taip kad, na, sakykime... Bet vis tiek, čia... Jeigu esi žurnalistas, tai esi žurnalistas ir pokalbių formate, ir kitam. Ne tik tai minėtoje ten laidoje, tik ką, bet yra žinių radijas daug čia tu duoda pas mus, pavyzdžiui, irgi Šalaševičiūtė apie savo vokelį šnekėjo laidoje, čia istorija prasidėjo nuo žinių radijos. Prašau. Ir daug kitų dalykų. Bet... Ir šiandien tam pati Graužinienė pas jūs žinių radijui pasisakiusi savo poziciją ir vertinimą tam tikros aktualijos, jisai iš karto tiražuojamas yra. Bet iš tikrųjų, žinios, kurios sukelia tam tikrą, reiškia, sensaciją, jos gali būti kaip aklaivištai grūdas. Nu, tiesiog pasišnekėjo kažkas, leptelė ir taip toliau. Didelio įdirbio žurnalistikoje labai priklauso nuo to. Tu vat kalbėjai apie laiškus, iš tikrųjų, tu gali imti laišką ir važiuoti tirti. Tarsime, ieškoti, kaip atsirado, arba ten Viltės Stankutės nužudimo byla, kas buvo tas Kalaušis, kodėl jis toks. Čia jau yra tam tikras žurnalistikos žanras. O reiškia, pokalbių laidos, nu, tau pasisekė. Kėtis, kas nors ir pasakys. Na, tai interviu yra labai svarbus žurnalistikos žanras. Tikrai nemažiau svarbus negu tyriamasis procesas, nes na, didžiosios pasaulio televizijos tai garsėja labiau kietais interviuotojais arba sim korespondentais, kurie aišku, viena dalis jų darbo važiuoti į įvykio vietas, į karštus taškus filmuoti, bet antra nemažiau svarbi ir akcentuojama, tai yra BBC Hard Talk, Christian Amanpour, dar Cox Questas, Richardas, dar iš CNN'o, arba dar ar netgi tie patys debatai Amerikoje dabar einantis kiekvieną dieną, tai yra pokalbių žanras. Ir na, žiūrint, kiek profesionaliai, kokia aukšta klasė to tavo klausinėtojo ir žurnalisto, ir jis tikrai visuomeniai gali išklausti labai svarbių dalykų. Daug svarbesnių, negu tu kartais betirdamas, bebandydamas kažką atskleisti, atsimuši į vieną, į kitą, trečią sieną, o čia tikrai pasisodinęs ir turėdamas patirties aštrų protą, greitą mąstymą ir daug žinių kali, tikrai... Bet daug... jūs analizuojat kai kurias žinias, kurios jau būna padarytos tu, reiškia, jūs, ar ten mes čia prie šito stalo, esam baltos tokios apykaklės, čia sėdėm ir analizuojam šiltai jungus, reiškia, šildytuvus. O tie visi reporteriai, kurie surenka tą medžiagą, kurie iškapsto, kurie pasislėpia už krūmų, ten laukia valandų valandas. Aš klausiu, ar nėra noro, nes aš pradėjau čia nuo reporterio, o tu... Čia kaip kariuomeniai galima sakyti, juk viskas ateina su laiku. Tu iš pradžių esi eilinis, esi apkasuose, paskui tu ten kažkokio štabo grandinis aukštesnės šeržantas, kapitonas, pulkininkas ir taip toliau, na, ir galiausiai tu atsiduri specialių operacijų centre, kur tu jau naudoji savo patirtį tam strateginiam kažkokiam vertinimui, požiūriui ir analizai ir sprendimų priėmimui, kuris svarbesnis, visa grandis svarbi. Bet sakyt, kad vienas didesnį indėlį įdeda, kitas mažesnį, aš nesiryšiau. Aš nesakau apie tą, aš klausiu apie... Aš perėjau tą etapą, aš buvau reporteris, aš važinėjau, filmavau, aš ėjau, klausinėjau, kalbėjau. Ir tas visas tos kelius perės, čia kaip, žinai, kaip ir sporte, kažkada tai tu būni rankšluostį padavinėjai, kažkada tampi žaidėjų, kažkada tampi trenerio asistento, vėliausiai trenerio. Tai aš dabar jau... Nors tas pavyzdys apie kariuomenį įstomus, Aleksandras Magetonietis laimėjo karą prieš persus dėl to, kad persų karalius Darius sėdėjo už kariuomenės, reiškia, nugarų atsisėdęs. Nu, kaip ir mūsų jau galima su Vytautu ir reikia nesakyti. O Magetonietis priešais mojavo, reiškia, atsistojęs armijos. Jeigu tik tai reikėtų ir kiltų tokia situacija, ar man išeiti iš studijos ir iš pokalbių žanro kartu su savo kolegom imti kamerą, nes ten pritruko pajėgų ir spardyti užpakalius valdininkam ir duris kažkokiose, reiškia, instancijose, tai su mielu noru parodyčiau pavyzdį jauniesiems kolegoms pats pirmas ir tikrai visi žino, kad puikiai tai pavyksta, čia mano sritis. Man asmeniškai labai įdomu yra tas kriminalinis pasaulis. Jūs dirbote su juo nemažai laiko ir o kas būtent jūs patraukė, tai gal svajojot vaikystėje būti, nežinau, kriminalistu? Po šiai dienai aš esu jame, kadangi ir neužilgo ir knyga pasirodys būtent kriminalinio žanro apie tai, ką aš įdomiausio, sakykime, esu surinkęs apie Lietuvos mafijos
gaujas, jų ryšius su valdžia Lietuvos. Tai neužilgo, knygos toks darbinis pavadinimas Lietuvos mafijos bosai nuo daktaro iki Uspaskicho. Tai va, o taip kad aš tame žanre, vis dar? Vis dar. Ir čia tavo knyga? Taip. Uspaskichas irgi prie mafijos priskiriamas. Be jokios abejonės, mes ten ir pakalbėsim, kas yra mafija, organizuota struktūra, kokiu tikslu jie siekia ir ar gali būti, na, sakykime, gauja arba organizuota grupė valdžioje. Tai vienas iš svarbiausių, na, mafijos, sakykime, šiuolaikinės apibrėžimų ir yra ryšys su valdžia ir galimybė įtakoti sprendimus. Ir tai nebūtinai su peiliu kruvinas mafijozas. Didelis ir baisus kaip koks Enrikas daktaras. Dar kokių pavardžių yra iš politikos, kurias galima būtų čia paminėti, jau Uspaskichas. Tai šitoj knygoje be jokios abejonės bus minimas ir buvęs politikas, to paties Uspaskicho bendražygis, tai dabar verslininkas, bet garsus žmogus Antanas Bosas. Irgi kontekste visi kažkada gyveno 90-aisiais ir na, turėjo neišvengiamų šešėlių ir liko skeletai spintose, kurių galbūt... Vieni darė verslo, kiti jiems kraują nuleidinėjo. Tai va, ir tie santykiai, jie yra, aišku, jos prisimint galbūt nėra taip malonu, bet... O tai šaltiniai dabar kokius vis tiek čia norint įrodinėtis? Šaltiniai yra tokie, patys, na, sakykime, sutikė su tyrimais bendradarbiauti tie vadinami mafijos bosai. Tai tas pats Henrikas daktaras. Dabar mes viešumoje nemažai girdėjom pavardžių, kurias jis įvardino kaip, kad jis pažinojo tam tikrus politikus, susitikdavo dėl įvairiausių kažkokių tai dalykų, arba turėjo bendrą biznį ten, kur Vilijampoliai ten prekiavo kokiais paveikslais, antikvariatais ir taip toliau. Mūsų atveju tai yra ir Sigitas Gaidjurgis, kuris duodamas parodymus savo, įvardino vienus ar kitus asmenis, kaip tuos, su kuriais jisai turėjo tam tikrų ryšių. Tai na, tie įrodymai yra labai, kaip sakyt, dokumentuoti, užfilmuoti ir tai, toje knygoje, aišku, bus ir ten video nebus, bet ten bus top kadrai. Bet tam tikrą, tu nori pasakyti, kad ruoši tam tikrą bombą, aš nežinau, aišku, daktarui ten jau arba vertelkai turbūt, ar Gaidjurgiu jau čia niekas nebepadės, bet politikams arba būsiems politikams, kurie vaikšto laisvai, tai kas gali būti, jie gali ateiti pas tos, kurie jau ten sėdė lūškis. Žinot, yra kaip, ne taip senai išėjo kolegos Dailiaus Dargio knyga 13 tamsiausių Lietuvos verslo paslapčių, aš dabar pavadinimą galiu suklysti, ir tikrai na, buvau taip apstulbęs švelniai šokiruotas, skaitydamas kai kurių garsių verslininkų praeities biografijas. Gal čia neminėsiu dėl tam tikrų priežasčių, bet jos irgi labai kriminalinės pasirodo. Ir kai tu skaitai dabartiniam kontekste, kai tas žmogus yra na, šviesus, garsus, atrodytų skaidrus verslininkas, kaip jis ten organizavo, gauja, vogė ir visa tai yra dokumentuota. Atrodo, tu tarsi iš kito pasaulio, kad tarsi apie kitą žmogų. Ir tai, kad niekas nesibilinėja su ta knyga, tai rodo, kad gal tai ten ir teisybės yra. Be abejo, tai kad tu prieš dokumentus, prieš išrašus iš bylų nelabai ką pasibilinėsi. Čia ne KGB ir Lenkijos Valensos istorija, kur galėtum sakyti pakišo, sufabrikavo, kasgi čia fabrikos, tuo metu eilinio kažkiek paauglio ar jaunuolio bylo. Tai žodžiu, aš esu tame kriminaliniam žandre pakankamai. O knygų rašymas čia naujas žanras tau dabar? Naujas, būtent, aš nerašytojas, aš rašau formą, tam tikrą žurnalistinio tyrimo, publicistiką, ta forma, kuri dabar yra populiari, ačiū Dievui, kad žmonės domisi, jie skaito. Bet tai tikrai yra įdomu, jo. Tai rodo ir kitų va, kolegų, sakykime, tos pačios Vanagaitės, ten Čekuolio, ar kur kažkoks tai žinomas žmogus, kažkokia tai tikrovės, sakykime, realizacija knygos formą padaro, tai aš manau, kad labai gerai, kad tai domina ir... Kiek nutekino informacijos prokuratūra ir policija, daug? Sunku yra, su to tekinimu, ypač į knygas, stengiasi matyti nutekinti ten, kur tai yra paveiku šiandien, tai vis tik tai portalai, laikrašiai, radio, galbūt netgi ten, kur suveiktų ten, šiandien kur dabar. Ten, kur žmonės iškart pamato. Jo, su knygai, su dėžutė neatsiuntė visko, ar ne? Ne.
Nebūna, susidarai pašto dėžutę, ten guli visa medžiaga, iš bylų, dažnai žurnalistai klausėmi spec tarnybose per apklausas, iš kur gavote tam tikrą informaciją. Tai esu ir aš nekartą sakęs, kad aš atsidariau per kalėdas pašto dėžutę ir duris ir radau prie durų supakuotą kasiečių dokumentų ryšulį, nežinau, kas čia atnešė, nei ką, pasižiūrėjau, paanalizavau, pasitikrinau kažkiek. Tai ir... O tai reikėjo, kad nors atskleidinėti informacijos šaltinį vis dėlto? Teismas niekada nėra nurodęs atskleisti, o bandymų ir prašymų, sakykime, kitose institucijose yra buvę, man atrodo, su prokuratūra, dabar neatsimenu, kokio tenais lygio ta prokuratūra, apygardus, apylinkės, bet yra buvę, kada klausė, bet neklausė primiktinai, tai be abejo, aš kaip ir bet koks kitas žurnalistas, sutikčiau greičiau atsėdėti tas, kiek ten, tų 30 parų, negu tą šaltinį išduoti. Bet ar galima prašyti, kad atskleisti šaltinį, ar tai nėra kažkoks? Be abejo, galima. Tai prašyti galima visko. Ar tu atskleisi, ar ne, kitas dalykas, jeigu teismo nurodymas yra už teismo nurodymo nevykdymą, net yra atsakomybė žurnalistų numatyta, tai aišku, būtų precedentas, labai smagu būti, jeigu pavyktų man tapti pirmojo Lietuvos žurnalistų, atsisėdusiu ir gavusiu 30 parų už tai, kad atsisakė teismo atskleisti informacijos šaltinį. Labai norėčiau, beje, įsirašyčiau į savo biografiją dar vieną kažką, ką pirmas arba ryškiai kažką padarė. Bet jokių pagrindų neatskleidinėtum, ar vis dėlto rastum kokių pagrindų? Čia diskusija galima tokia vidinė, kaip pavyzdžiui šiuo metu vyksta Jungtinėse valstijose dėl Apple telefono, kai FBI, FTB prašo prieimo prie teroristo telefono, kur jeigu pavyktų atidaryti, tikėtina rastų kažkokių tai nacionaliniam saugumui, visuomenės saugumui apie planuojamas kitus išpolius. Ir kompanija priėmė poziciją, kad jinai nepadės šito padaryti, nes tai kelia grėsmės, sakykim, privatumui visų apskritai vartotojų paskui. Tai klausimas ir čia yra, sakykim, jeigu, prezumokim, jeigu tu gauni informacijos apie tikėtiną, pavyzdžiui, teroristinį išpolį ir tau kažkoks šaltinis nurodė, tai... Ar užtektų vien paskelbti informaciją ir tada nepadėti tarnyboms užčiuopti siūlo galą, kuris gali nuvesti į kitus. Čia yra labai reikšmingas ir svarbus klausimas, į kurį aš taip pat staiga atsakymo nėra sumatyti situaciją, kiekvieną reiktų įvertinti ir galbūt ir yra tokių aplinkybių ir tokių situacijų, kai tas šaltinis ir jo neatskleidimas kelia reikšmingą grėsmę nacionaliniam saugumui, žmonių sveikatai ir gyvybei. Tai reikėtų atskleisti. Su jumis tai daug šitą klasę. Klausytėms primenu, kad pas mus studijoje žurnalistas Kristupas Krivickas. Aukšta klasė. Čia laida Aukšta klasė, pas mus studijoje žurnalistas Kristupas Krivickas. Dirbdamas tokį darbą, ar išmokate atsiriboti nuo neigiamų minčių ir emocijų, nes aš manau, kad vis tiek prisiklausydavot ir prisižiūrėdavot pakankamai šiurpių ir kraupių istorijų. Nieko šiurpesnio ir kraupesnio, negu žmonės kiekvieną dieną gauna iš portalų ir žinių, šitam darbe nėra. Jeigu žmonės turi Facebooką, tai yra pats baisiausias žanras ir pačios šiurpiausios informacijos šaltinis. Na, ten jau iki nemotyvuotų ir protų nesuvokiamų, absurdiškų žiaurybių, smurto, prievartos, patyčių ir taip toliau, tai nieko baisesnio už ten nėra. O pas mus tai yra absoliučiai profesionalus informacijos rinkimas, apdorojimas ir pateikimas ir nieko... Na, specifiškai mesgi savęs nei mėgaujamės tą informaciją, kurią renkam, nei mėgaujamės dėliodami ją, nei mėgaujamės ją pateikdami, mūsų visai kiti uždaviniai tikslai. Bet vis tiek neša kažkas neigiamas emocijos. Tai aš sakau, šiais laikais palyginu su tuo, kiek blogio, mes tai bent jau turim misiją, na, tam tikrą savo susiformavę
pasakymą, kodėl mes tai darom ir kam. Tai be abejo, vienas tai yra tiesiog mano pragyvenimo šaltinis, tai yra aš esu profesionalas, kuris iš to uždirba atlyginimą ir išlaiko šeimą. O kitas dalykas, tai yra man labai įdomu ir manau, kad svarbu, nes padeda visuomeniai susiorientuoti. Bet čia toks diplomatiškas atsakymas. Galima sakyti, pavyzdžiui, kiti irgi skriaudžia žmonės, bet kaip pas žmonai užvažiuoja kumščiu, tai gal kitaip jautiesi, ar ne, negu kad kaimynas, pavyzdžiui, bet savo mes, žmoną. Bet mes nedarom nusikaltimų. Tai svarbu, bet nebūna taip, kad vis dėlto jauti pats kažkokią nuoskaudą. Gal čia nereikėjo rodyti, gal apie tai nereikėjo kalbėti, gal kažkam apie tai mąsto nuolatos. Žmonės verkia po tam laidų. Arba jie verkia laidų metu, arba jie, bet svarbia, labai dažnai jie verkia prieš laidą, laidų metu, o po laidos jie džiaugiasi kažkokiu pokyčiu arba pasiektų rezultatų būna ir taip, tai tų istorijų įvairių yra. Bet jeigu jūs klausiat apie tuos, na, sakykime, kažkokius tai žiūrės kriminalinės istorijas, kurias mes nagrinėjom, tai pavyzdžiui, ar ne, kažkokia tai dviguba žmogžudystė, garsus politikas, po šiai dienai ieškomiausių sąraše numeris vienas, nuteistas 15 metų, nors prieš tai buvo visiškai išteisintas, tai mes nenagrinėjom tos žmogžudystės anatomijos, kiek giliai kulkos, kokio centimetro įėjimo, išėjimo, skylės, kiek pagal mes nagrinėjom visiškai kitus dalykus, tai vat, būtent tą tyriamą į kontekstą, todėl, visiškai kas kito. O, sakykime, tai, ką aš jau paminėjau kaip baisiausia dalyką, kur tikrai gali prisirankioti tų emocijų baisiausių, neigiamų ir nesuprantama kam, tai yra vat, tiek Facebookas, tiek YouTube'as tas pats, kur, nežinau, avarijos, savižudybės, žmogžudystės tiesiogiai ir jokios motyvacijos, tik tai šiaip patenkinant vis tą smalsumą žmonių, kuris vis atbunka, jam reikia dar aštriau, dar baisiau ir taip toliau. Bet taip vis tiek, matai, Kristupai, mąstymo struktūra, kartais, aišku, žurnalistai yra, jie vieni skaito tik kultūros naujienas ir domisi tik tuo, ten visi kiti, kai paklausi krūvos žurnalistų, jie ten nematė kriminalinių naujienų. Mes su tavim galbūt daugiau viską skaitom, žinai. Tuos, sako, žmonės, kurie žiūri žinių laidas ir taip toliau, jie pasaulį mato ten 2-3 kart, reiškia, baisesnį, negu jis yra iš tikrųjų. Tai tam tikra reakcija paskui tą pasaulį neįsidirbo, nei ir dairaisi, reiškia. Aš sakyčiau taip, kad žmonės, kurie sugeba domėtis realybę, į kuo įvairesnius šaltinius tam pasitelkti, neužsiciklinti žanruose, prasme, kad vienas sportų domisi, kitas tik kriminalas, ir vienas įsivaizduoja, kad aplinka labai sportiška, o kitas, kad labai kriminalinė, o kitas, kad orai tik tai ar dar kažkas. Tai tu tą pasaulį matai be jokių akinių. Tai yra vieni pro rožinius, kiti pro tamsius, kiti pro dar kažkokius. O čia tu matai jį maksimaliai realistiškai. Tai padeda apskritai susivokti visose procesuose. Gyvenimo, kasdienybės, bendravimo ir tu, tai tada svarbu neparanoizuoti situacijos. Tai irgi reikia rūpintis savim. Čia yra ir išsilavinimo dalykai. Vienas žmogus patekęs į aplinką be kažkokio tai pasiruošimo, be supratimo, be išsilavinimo atsidūręs, jis fanatizuojasi ir jam tada tampa viskas korumpuota, kriminalizuota ir panašiai. Taip, galbūt tokių žmonės legia, bet čia, sakykime, tada per siauras požiūris, per mažai išsilavinimo ir per mažai psichinės sveikatos. Karate įgūdžius teko panaudoti jau prieš tą pasaulį, kuris yra... Visiškai perkeltinė prasme. Tai tokio tvirto stovėjimo ant žemės, pasitikėjimo savim, žinojimo, kad kilus kažkokiai tai situacijai, turi galbūt kažkiek tai geresnį pasiruošimą ar galimybę. Bet kiek metų tu sportuoji dabar tą sportą? Mano gyvenime ta sportas yra nuo 93, bet buvo aktyvi fazė kažkiek tai metų, pertrauko. Ir dabar, daug metų. Tai yra dešimt. Tai dabar vis tiek, tu nepabijokime to žodžio, nesi vien tik tai, reiškia, darbo ir namų gyventojus. Išini į miestą, kur nors nebūna, sakykime, baruose, ypač tave ten visi myli, glosto, kai kas gal lempą nori duoti už tai, už kokį nors reportažą. Nebūna noro, reiškia, mavašikam nors. Ne,
taip nėra buvę niekada. To noro tokio niekada nėra buvę. Net noro nėra parodyti, nėra, kaip gali. Ne, tą norą, jeigu labai kyla didelis noras, paprastai gali realizuoti ruošdamasis ir dalyvaudamasis varžybose. Tai galiu pasakyti, kad net pas aktyviai sportuojančius karate sportininkus noro dalyvauti varžybose ne visada yra, nes ten yra baisu pakankamai. O kas ten baisu? Ten baisu yra patirti nokautą gilų. Tai tiesiog psichologiškai ne kiekvienas peržengia tą varžybinį barjerą, tai sudalyvauti juose, gerai pasirodyti ir paskui atsigauti ir vėl ruoštis kitoms. Ten yra išbandymų, jeigu tu nori, prašom, man yra tekę. Aš ten puikiai realizavausi Lietuvos taurės varžybose, absoliučiam svorio kategorijoje, kur dalyvavė žmonės ir 130 sveriantis, kaip tik finale ir koviusi su 130 sveriančių partneriu, kolega. Nebaisu buvo, kad trinktelis atsibūsi jau vakarinis aplinkelis pabaigtas. Tai ruošiausi tam. Tai va, viskas ten puiku, turiu taurę ir man dėl to labai viskas patogu. O civiliniam gyvenime vis tik yra kiti standartai, kitos situacijos ir net noro niekada tokio nekyla išbandyti, o kitiems tas noras ypač kažkokiam kontekste vat, vakarinio miesto žmonės alkoholio padauginę, dažnai neįvertina savo jėgų, agresijos, tai mano visą... Gerai, bet jeigu pultų, taip. Be jokios abejonės. Pasitraukimas iš situacijos, kurioje bręsta konfliktas, yra pasirinkimas numeris vienas. Ir vienintelė... Paskui visi badyto pirštis, sakyti, karatistas, krivickas, padėk. To patį sakė po Enriko daktaro, tarkim, situacijos, kai jis ieškojo nuotykių priekabių prie įvairių žmonių ir tame tarpe su manim bandė pasikalbėti. Tai tikrai pasišalinau be jokių problemų, be jokių incidentų ir kaip matėm, baigėsi ten jam... Nešti Enrikui daktarui, kad jis išvengė traumų neplanuotų. Aš manau, jisai puikiai tą supranta, juk kai išsiblaivo žmogus, tada kitaip įvertina. Tai todėl tai pasitraukimas, net jeigu kažkas tai vertins kaip gėdingą pabėgimą, tai nu, kiekvienam žmogui... Bet tai čia ne tik tu sakai, čia visi sako, kas kovinius sportus. Yra vienintelis dalykas, kada tai yra neįmanoma, tai yra situacija, kai, pavyzdžiui, namuose įvyksta įsibrovimas į teritoriją, kur yra šeima ir tavo namai. Tai tokiu atveju ten jau ne kovinis sportas, ten jau kovinis ginklas. Taip. Būtų panaudot. O vis tiek čia teko skaityti ir visur rašė, kad esat sulaukęs ir grasinimų, ir po savo pasisakymų, o tai liesdavo tik jūs ar ir šeimą? Paprastai niekada, tai vadinkim, senojo nusikalstamo pasaulio atstovai šeimos nariams negrasina, tai neleidžia jiems jų... iškreiptas garbės kodeksas. Nes, nu, iškreiptas dėl to, kad vis tiek ten nieko normalaus tame pasaulyje nėra. Tai be jokios abejonės visi grasinimai ar kažkokie perspėjimai ar užuominos būdavo tiesiogiai susijęs su mano asmeniu. Ir taip, tai yra tekę patirti, tačiau vis tik tai baisiausia. Na, ką grasina, ką sako tau padaryti? Grasina ką tu galima padaryti? Susitikti, na, tarkim... Nori tave kavos pakviesti. Tarkim, koks nors Kauno doktorų atstovas, pamatęs laidos anonsą, skambina, prisistato ir sako, labas, čia aš toks ir toks, jau ten iš balso beveik pažįsti. Ir sako, kad čia vat, reikėtų galbūt tos laidos nerodyti, aš pakviečiu, kad gal atvirkščiai, gal duokit interviu išsamesnį. Nu, sakė, žodžiu, jeigu nesuprant, susitiksim kitoj vietoj, pakalbėsim. Ir po tokio grasinimo, iš tikrųjų, įvertinį, pasikalbi su profesionalais ir keletą kažkurį rizikingasnį laiką prieš laidą, po laidos. Yra tekę, kad mane ir lydėjo ir apsauga, ir aš kitas priemonės šiek tiek taikiau, bet neparanoiškai, trumpai. O mes dar su jumis, Kristupai, dar, aš manau, susitiksim ne vieną kartą. Va, jūsų šito posakio aš nebijau, džiaugiuosi juo. Tai ką, ačiū jums tada už pokalbį, Kristupai. Čia buvo laida Aukšta klasė, iki pasimatymų. Iki. Jūs klausotės Žinių radio.